Labą dieną, sakykit, čia Vilniaus diena, jūs norite trukdyti, ar šviežias skanus pienas dažnai įperkat? Antrą kartą čia perkat. Tai yra galas ir skanus buvo? Ne dėl to, kad iš principo. Iš principo norit paremti ūkininkus, remia tą ekologiškų produktų idėją? Mes paskutinį metu iš vis turgus apsipirkinėjame parduotuvės labai. Pavyzdžiui, taip vieną girdėjau, kad Lietuvoje be Supratau. Ampicilinas ar kitas? O ši čia yra iš ūkininko kažkokio, jūs žinot, ką nors apie tą ūkį? Tikrai nežinau. Bet pasitikit produktu. Ačiū jums labai. Nu? Ne pirmą kartą? Pirmą. Pirmą. Nutarėt pabandyti? Jo.